gatvėje Rundalės pilis. Už rūmų didžiulis prancūziškas sodas. Labai didelis. Įėjimas 2 eurai ir rūmus 10 eurų. Galybės rožių, galybės gėlių, labai viskas prižiūrėta, alėjos, visur soliukai, galima pasėdėti, labai didžiulė teritorija. Visur aplinkui vanduo, peršok neišeis. Ąžuolai. Kitoj pusė didžiulis parkas. Kavinukė. Visokiausių krūmų ir medžių. Galima pasėdėti. Einam čia, dar vienas stebuklą. Tualetas japoniškam namelį. Labai gražus. Thank you.